noriu pakalbėti apie vieną labai svarbų dalyką. Tai pasitikėjimas. Niekaip nesuprantu tos mažos dalies klientų, kurie užsisako mūsų paslaugas, bet vis tiek mumis iki galo nepasitikė. Arba išvis nepasitikė. Kaip pavyzdys. Dabar tokia mergina atsiunčia mums skelbimą, kad mes vertintumėm iš pirmo žvilgsnio, ar vertas automobilis patikros. Ir mes jai sakom 99 procentai, kad neverta netgi tikrinti, nes tai bus lavonas, faktas. Per mažą kainą tiesiog atsižvelgiant į tai, koks automobilis. Jinai iškart mums parašo, atsiųskit sąskaitą, aš vis tiek noriu patikros, nenoriu prarasti, gal tai geras variantas. Prisiklausius pasakų, kad tik atsirado variantas, reikia pulti tikrinti, gal tai bus geras ir pasiseks nupirkti 5000 eurų pigiau nei rinkos kaina. Kartais būna, bet tai yra pasakos. Nuvažiuojam patikrinti, randam ne 293 tūkstančius ridą, o 800 tūkstančių ridą, pilna kėbulo defektų, variklio defektų, perpardavinėtojui sakom, kokį čia šūdą malis, sakė, gerą mašiną, tada jis mumis varo laukan, važiuojam atgal. Moralas toks, nešvaistykit pinigų veltui, jei jau nepasitikit, eikit kažkaip, susitvarkykit automobilio pirkimo procesą patys. Tai nenaudinga, tiesiog. Ir neapsimoka jums mumis nepasitikėti. Mes išrašom garantijas, duodam dokumentą. Mes negalim nesilaikyti savo raštiško dokumento žodžio. Tiek žinių, gero jums savaitgalio, gerų jums pirkinių. Iki.